2015 vasarą per kontrabandininkų gaudynes pareigūno nušauto 18-mečio motina sako, negalinti atsigauti po prokuratūros sprendimo. Pareigūnai nutraukė iki teisminį tyrimą dėl pasieniečio paleisto mirtino šūvio. Absurdas, aukščiausiam laipsnį absurdas. Žiauru. Žinokit, aš skaičiau tas išvadas visas, man žinokit, rankos, kojos dreba. Ašaros byra, žiauru skaityti netgi. Jie jaučiasi dabar, kad jiems viskas galima. Iš tikrųjų galima. Žmonės žudyti galima, jie už tai neatsakys. Didžiausias absurdas. Ir man kaip mamai, tai žinokit, sunku net šnekėti. Iš tikrųjų. Prieš 1,5 metų Druskininkų savivaldybėje netoli Leipalingio miestelio pasieniečiai persekiojo nestojusi automobilį. Buvo gauta informacija, kad jame vežama kontrabanda. Nustatyta, kad vienas pareigūnas, norėdamas sustabdyti bėglius, taikėsi šauti į padangas, tačiau pašovė 18-metį alitiškį. Šis ligoninėje mirė. Pareigūnas vykdė savo profesinės pareigas, neviršio įstatymo ar kitų teisės aktų nustatytų įgaliojimų. Tai buvo nustatyta iki teisminio tyrimo metu ir to pagrindu prokuroras priėmė sprendimą nutraukti šį iki teisminį tyrimą. Prokuratūros sprendimą žuvusiojo motina žada skųsti. Jisai taikėsi, kiek aš žinau, labai geras darbuotojas, tai taikėsi į padangas, bet nei viena padanga neprašauta. Bagažinė suvarpyta. Tai palaukit, kaip čia šitą suprast. Ir buvo būtinybė šaudyti. Mirtina šūvi paleidęs pasienietis toliau tarnauja Varėnos rinktinėje. Kaltu šioje byloje pripažintas Lazdijų gyventojas Giedrius Vilčinskas. Jis vairavo automobilį, kuriame buvo nušautas 18-metis. Pasieniečiams persekiojant kontrabandininkų mašiną, vairuotojas su bendrais pabėgo ir mašinoje paliko sužalotą 18-metį. Vilčinskui skirta daugiau kaip 13 000 eurų bauda už kontrabandą ir už tai, kad paliko žmogų gyvybei pavojingos būklės. Reporteriai Geda Kumženė ir Artūras Paknys.